1918 metų vasario 16 dieną 20 Lietuvos tarybos narių pasirašė Lietuvos nepriklausomybės aktą. Aktas skelbė Lietuvos valstybės kartu su sostine Vilniumi atkūrimą. Lietuvos nepriklausomybės aktas buvo pasirašytas Vilniuje, didžiojoje gatvėje esančiame name. Tačiau nėra žinoma, kur saugomas bent vienas iš dviejų akto originalų. Lietuvos nepriklausomybės ir valstybės atkūrimo buvo pripažintas kaizerinės Vokietijos. Su sąlyga, kad Lietuva atsiskiria nuo kitų valstybių. Bet ne nuo Vokietijos ir sudaro tvirtą sąjungą su ja. Praėjus 5 mėnesiams po nepriklausomybės akto pasirašymo. 1918 metų Liepą Lietuva buvo paskelbta konstitucinė monarchija. Jos karaliumi turėjo tapti Hercogas, Vilhelmas, Karlas, Van Urachas. Tačiau lapkritį sprendimas buvo atšauktas. 1919 metais, balandžio 4 dieną, Antanas Smetona tapo pirmuoju Lietuvos Respublikos prezidentu. 1920 metais balandį pirmą kartą įsteigtas Lietuvos nepriklausomybės parlamentas, steigiamasis Seimas. Tais pačiais metais, gegužės 15 dieną, steigiamojo Seimo susirinkime Lietuva buvo paskelbta demokratinė respublika. 1920 metais, birželio 10, paskelbta laikinoji konstitucija, kurioje įtvirtinta nuostata, kad respublikos prezidentą renka Seimas. Visi šie įvykiai padėjo pamatus esamai mūsų valstybei. Metams bėgant, mūsų šalis stiprėja, tobulėja ir gražėja. Su gimtadieniu Lietuva. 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 Su gimtadieniu Lietuva.